koks jūsų ryšys buvo su Zenonu Rudziku? Kas jūs buvote? Koks tas bendravimas? Ar galit prisiminti? Na, jis buvo 2 metais vyresnis už mane. Anksčiau baigė Vilniaus universitetą. Na ir dirbom kartu akademiko Jucio grupėje. Jis anksčiau, aišku, apgynė vieną ir kitą disertaciją. Na, ir po Jucio mirties jis tapo skyriaus vadovu, atomų teorijos skyriaus, o aš dirbau tame skyriuje ir buvau jo neoficialus pavaduotojas vėliau. Ir Rudzikas buvo fizikos ir matematikos instituto direktoriaus pavaduotojas, paskui direktorius ir prasidedant nepriklausomybei organizavo Teorinės fizikos ir astronomijos institutą. Daugiau kaip 10 metų buvo jo direktorius. Tai iš tikrųjų jums teko nemažai praleisti kartu laiko ir jūs paskui rašėte ir straipsnius apie Zenoną Rudziką. Kaip galėtumėte atsakyti į tą klausimą? Vis tik tai Zenono Rudziko kelias į teorinės fizikos mokslus tai buvo atsitiktinumas ar ta geroji lemtis? Na, iš tikrųjų buvo iš pradžių piktoji lemtis, nes 1951 metais jis buvo ką tik baigęs pradžios mokyklą ir jų šeima buvo išvežta į Sibirą, ištremta į Tomsko sritį. Tai ten tėvai, vyresnieji broliai dirbo prie statybų, o jį vis dėlto iš karto priėmė į 7-metę mokyklą. Jis labai silpnai mokėjo rusų kalbą, bet greitai įprato ir netgi tapo pirmūnas ir vidurinę mokyklą baigė vienintelis klasėje aukso medaliu. Ir tada Rudzikas jau galėjo grįžti į Lietuvą. Jis pateikė dokumentus stoti į Vilniaus universitetą, į žurnalistikos fakultetą. Tačiau mandatų komisija, aišku, jo kaip tremtinio nepraleido ir patarė jam rinktis kitą mokslą. Ir jis trumpai pagalvojęs nutarė stoti į fiziką. Na ir studijuodamas fiziką, jis išbandė įvairius mokslus, nes rinkti specializaciją reikėjo tik tai 3 kurse. Tai pirmaisiais studijų metais jis lankėsi astronomijos observatorijoje, stebėjo pirmąjį dirbtinį Žemės palydovą. 2 metais jis kažkokį darbą atliko puslaidininkių fizikos laboratorijoje. Na ir 3 metais jau buvo pasirinkimas ir jis išbandęs įvairius mokslus, tapo fizikų teoretiku. Zenonui Rudzikui daug įtakos turėjo kitas žinomas fizikas, Adolfas Liucys. Tai kaip jūs galėtumėte apibūdinti, kokia tai įtaka, jisai buvo pasiekėjas, mokinys, bendraautoris? Dar būdamas studentu, Zenonas Rudzikas pradėjo dirbti mokslinį darbą iš atomo teorinės fizikos. Na, Liucys buvo ir puikus pedagogas ir tuo metu jo mokykla labai sėkmingai plėtojo daugiaelektroninių atomų teoriją. Na ir Zenonas Rudzikas jau studijų metais, man atrodo, paskelbė porą straipsnių, aišku, su bendraautoriais. Na, o paskui jis baigęs universitetą, iš karto buvo priimtas į aspirantūrą, tada buvo aspirantūra, ne doktorantūra. Ir per 3 metus jis ne tik parašė mokslų kandidato disertaciją, dabar būtų daktaro disertacija, ir ją apgynė. Ir Rudzikas tapo tada Lietuvoje, apie tai rašė laikraščiai, jauniausių mokslų kandidatų. Na, tą rekordą pasiekti jam padėjo tai, kad Rusijoje vidurinis mokslas truko metais mažiau negu Lietuvoje. Tai ir be to nesusidarė pertrauka, iš karto jis Sibire tęsė mokslą toliau. Ir jis po to nedarė pertraukos,
Ir per 7 metus jis parengė antrąją mokslų daktaro disertaciją. Daktaro tada vadinosi, dabar habilituoto daktaro. Na, tai ten jis plėtojo daugiaelektronio atomo teoriją, nagrinėjo reliatyvistinės pataisas atomų energijoms, nagrinėjo radiacinius šuolius, kai kurias simetrijos savybės, buvo toks rimtas darbas, kurį apgynė ir tapo irgi jauniausiu mokslų daktaru Lietuvoje. Na ir galiu dar pasakyti, kad akademikas Jucys įvertino Rudziko ir mokslinius ir organizacinius gebėjimus ir netrukus pasirinko jį savo įpėdiniu ir pavaduotoju fizikos ir matematikos institute. Tai tokie ryšiai buvo ilgalaikiai ryšiai su profesoriumi Juciu, mokytoju. O kaip toliau formavosi jo paties kaip mokslininko kelias? Ką jisai savarankiškai kūrė? Galbūt jis taip pat kūrė savo mokyklą? Na, kaip žinom, akademikas Jucys 1974 metais netikėtai mirė ir tada Rudzikui teko sunki užduotis perimti vadovavimą ir skyriui, ir moksliniai mokyklai. Na, jis tą sėkmingai darė ir plėtė tyrimų kryptį. Jis pradėjo daugiau plėtoti, reiškia, skyriuje reliatyvistinę atomo teoriją, nagrinėti daugiakrūvius jonus, kurie svarbus plazmos fizikoje. Pradėjo spręsti kai kurias astrofizikos problemas. Na ir tokiu būdu, reiškia, jam rengiant diplomantus, vadovaujant aspirantams, formavosi jo mokslinė mokykla. Viso Rudzikas vadovavo 27 mokslų kandidato disertacijoms. Tarp jų buvo ne tik Lietuvos fizikai, nes Rudzikas palaikė glaudžius ryšius ir su kitų respublikų specialistais, ir su užsieniečiais. Tai disertaciją pasirengė vienas uzbekas, vienas vokietis ir 3 jakutai. Žodžiu, galima sakyti, kad buvo ir internacionalinė mokykla, tokia tarptautinė mokykla. Tarp žymiausių jo mokinių gal vertėtų paminėti Julių Kaniauską, buvo talentingas teoretikas. Kartu su juo atlikti darbai plėtojant atomo fizikoje izosukinio formalizmą ir parašyta monografija buvo. Na ir deja, nepriklausomybės metais Kaniauskas emigravo į Jungtines Amerikos valstijas, dabar jis jau yra miręs. Na, kitas žymesnis jo mokinys Gediminas Gaigalas, kurį profesorius Rudzikas nukreipė bendradarbiauti su žymia atomo teorijos specialiste, amerikietė Charlotte Frias Fisher. Ji kūrė tokią labai bendrą atominių dydžių skaičiavimo programą kompiuteriui, ne viena, o su kitų šalių mokslininkais, su grupe. Į tą grupę įsijungė ir Gediminas Gaigalas. Žodžiu, jis sėkmingai naudojosi tą programą, bendradarbiavo ir bendradarbiauja su įvairių šalių eksperimentatoriais, ir kinais, ir japonais, ir švedais, žodžiu. Ir dabar sėkmingai dirba, dabar jau yra profesorius. Na, galėčiau paminėti dar vieną jo mokinį. Jis vadovavo ir Jonui Borutai, kuris neoficialiai baigė kunigų seminariją tuo pat metu, rengdamas mokslų kandidato disertaciją. Ir jis, kaip žinome, nepriklausomybės metais tapo vyskupu. O jūs ar save laikote mokiniu ar pasekėju? Nu, aš laikau save turbūt bendradarbiu. Žodžiu, aš turėjau jau, kai buvo gyvas Jucys, dar savo kryptį, vidinį atomų sluoksniai, jų teorija, rentgeno spektrai. Bet be abejo, buvo bendradarbiaujama, buvo vienas skyrius, aš turėjau savo atskirą grupę. Ir žodžiu, Rudzikas kaip vadovas leido visai darbuotis savarankiškai.
Dar norėčiau aptarti knygas, monografijas, studijas, kurias parašė Zenonas Rudzikas arba kaip vienas autorius, arba kaip redkolegijos narys. Kaip tik ant stalo yra keletas knygų, jūs atsirinkote jas turbūt kaip svarbiausias. Ką galėtumėte apie jas pasakyti? Kuo jos reikšmingos yra fizikos mokslui? Čia yra jo visos monografijos iš tikrųjų, išleistos rusų kalba ir viena anglų kalba. Monografija Kvazisukinys ir Juozusukinys atomo teorija buvo parašyta kartu su Juliumi Kaniausku. Buvo atliktas ciklas darbų su Kaniausku ir kitais darbuotojais, taikant atomo teorijoje antrinio kvantavimo vaizdavimo, grupių teoriją ir tai rezultatai, gana originalūs tikrai rezultatai, buvo apibendrinti šitoj monografijoje. Toliau jis, kaip minėjau, pradėjo bendradarbiavimą su astronomais, buvo tyriami planetinių ūkų spektrai, atlikti keli darbai ir vėliau buvo nedidelė jo knygelė ir planetinių ūkų spektrai, kurie čia nematau aš. Na ir tas bendradarbiavimas su astronomais buvo ir platesnis, ypač su Nikitino grupe. Astrofiziko Nikitino, kadangi pagrindinis žinių šaltinis apie objektus, kurie yra už Saulės sistemos ribų, yra jų spektrai. Tuos spektrus reikia interpretuoti ir dabar plačiai taikomas tas metodas, interpretuoti spektrus pasitelkiant tą atomo teoriją. Ir atsižvelgiant į tai, kokie yra poreikiai astronomų, kokius dydžius jie labiausiai tyria, kas jiems labiausiai rūpi. O čia buvo jau rimta monografija atomų ir jonų spektrų teorijos pagrindai. Ja išleido mokslo leidykla Nauka Maskvoje. Na ir kadangi tai buvo viskas išleista rusų kalba, tie rezultatai mažai liko žinomi užsienyje. O Sovietų Sąjungoje buvo galima leisti jas tik rusų kalba, ne anglų. Na tai dar tik prasidėjus Gorbačiovo pertraukai, profesorius Rudzikas parengė ir tą monografiją anglų kalba, jau vienas, kitos buvo su bendraautoriais, teorinė atomų spektroskopija. Ją išleido prestižinis universitetas, Kembridžo universitetas. Toje monografijoje Rudzikas pateikė, apibendrino ne tik savo grupės rezultatus, bet taip pat ir Jucio mokyklos pagrindinius rezultatus ir netgi tuo metu naujausius gautus ir kitų atomo teorijos skyriaus rezultatus. Žodžiu, tokia bendra monografija apie, sakytume, bendrą Jucio Rudziko mokyklą, ir apskritai teoretikų darbus. Ir jos reikšmę liudija tai, kad ji susilaukė antrojo leidimo. Už tą knygą jam buvo suteikta Lietuvos mokslo antroji premija. O ar galėtumėt palyginti, kaip atrodė Lietuvos fizikai tame kontekste buvusių respublikų? Akademikas Jucys sugebėjo net tais sovietiniais laikais palaikyti ryšius su užsienio mokslininkais. Ne iš pradžių, tuoj po karo be abejo tų ryšių beveik nebuvo. Jis spausdinosi geriausiuose Sovietų Sąjungos žurnaluose su mokiniais ir tik vėliau buvo tie rezultatai atrasti užsienyje. Kai jau buvo atrasti, tada pirmiausia ir straipsnius atkreipė dėmesį, bet buvo išleista jo monografija. Kvantinės mechanikos teoriniai pagrindai, taikymas jos atomo fizikoje kartu su mokiniais ir jis susilaukė 2 leidimų anglų kalba užsienyje. Ir tada jis buvo pradėtas kviesti į įvairias konferencijas, prasidėjo jo susirašinėjimas gana platus, žodžiu, jis skaitydavo pranešimus, žodžiu, jis tapo žinomas, turbūt žinomiausias atomo teorijos specialistas Sovietų Sąjungoje. Ir jis ėmė koordinuoti tuos visus darbus Sovietų Sąjungoje. Jie plačiau buvo vykdomi tik tai, kur Maskvoje, Leningrade, gal Ukrainoje dar, kitose respublikose daug mažiau.
žodžiu, vykdavo tokie koordinaciniai pasitarimai, kuriems vadovaudavo ir kuriuos organizuodavo Jucys. Po Jucio mirties Rudzikas dalinai perėmė tą veiklą, bet Lietuva, kadangi pasidarė nepriklausoma, tai čia koordinacija buvo tiesiog jo ryšiai su kitų respublikų fizikais, kaip minėjau, su Uzbekija buvo, žodžiu, ir vienas aspirantas Uzbekas pas jį gynė. Buvo ypač su jakutais, kurie norėjo, siekė irgi kažkokį net ir nepriklausomą šiek tiek mokslą plėtoti. Vienas jakutas paskui tapo vienu iš organizatorių mokslo Jakutijoje. Taip plėtėsi jo ryšiai, bet vis tik tai Rudzikų pagrindiniai ryšiai buvo su užsienio šalių mokslininkais, vakarų šalių. Buvo labai svarbi jo veikla, reiškia ne tik dalyvauti užsienio konferencijose, kur jis skaitė apžvalginius pranešimus, jis atstovavo Lietuvos tą mokyklą ir taip pat laikė labai svarbių tikslų organizuoti mokslinės konferencijas Lietuvoje. Ir buvo organizuotos 3 pagrindinės konferencijos, kurių čia darbus mes ir matome. Tose konferencijose bendradarbiai galėjo pristatyti savo rezultatus užsienio mokslininkams, užmegzti mokslinius ryšius. Taip pat jis buvo renkamas į ES fizikų ir apskritai mokslo organizacijų, komitetus, komisijas, narius, ekspertus. Jis tikrai labai daug laiko skirdavo tam ir atstovaudavo ne tik Lietuvos fiziką, Lietuvos mokslą ir jis labai geranoriškai informuodavo Lietuvos mokslą, kokios perspektyvos, kokios naujos galimybės. Be to jis inicijavo tokius svarbius projektus Lietuvos mokslui. Inicijavo bendradarbiavimą su Ženevoje esančių atomų branduolių ir elementarių dalelių tyrimo centru CERNu, kuris yra faktiškai žymiausias turbūt toks centras pasaulyje, tarptautinis centras, ir buvo pasirašyta sutartis Lietuvos su CERNu, suteikianti galimybę Lietuvos mokslininkams darbuotis jo veikloje, nes šiaip, reiškia, būtų mokamos tos galimybės. Tai ir dabar ta veikla labai sėkmingai yra plėtojama. Taip pat jis inicijavo bendradarbiavimą, kuriant Tokamaką, valdomą termobranduolinį reaktorių, kuris yra statomas Prancūzijoje daugelio šalių pastangomis. Ir tai labai sudėtinga problema, ten būtų ateities energijos šaltinis, nes jame vyktų ta pati reakcija, kuri vyksta Saulėje, vandenilio virtimas heliu, ir jo metu išsiskiria daug energijos, bet reikalinga labai aukšta temperatūra. Daugelį metų jau kūriamas tas reaktorius, reikalingos pastangos įvairių mokslininkų. Ir buvo irgi jo ryšių dėka pradėti darbai, nagrinėjant wolframų spektrus, nes wolframų turėtų būti padengiama sienelės to įrenginio. Ir dar reiktų paminėti, vis dėlto veikė Lietuvoje toks pasaulio laboratorijos Lietuvos skyrius. Pasaulio laboratorija yra mokslo kultūros centras, kuris rūpinasi tarptautinio mokslo plėtojimu, tokiu ryšiais tarp įvairių šalių, ypač su mažiau išsivysčiusiomis šalimis. Tikslai yra nagrinėti tas problemas, kurios labai svarbios yra 21 amžiaus žmonijai. Ekologijos problemą, tas grėsmes, kitas, branduolinio karo grėsmę. Rudzikas buvo direktorius to centro, to skyriaus. Tas centras inicijavo
pirmąją valstybinę mokslo programą Lietuvoje. Lietuvos ekologinis tvarumas, kurią atliekant dalyvavo daugiau kaip 20 įvairių Lietuvos įstaigų ir mokslo įstaigų ir organizacijų, žodžiu. Yra veikla ir mokslo akademijoje, gal mažiau žinoma, bet čia tikrai buvo svarbi veikla. Gal vieno dalyko nepaminėjau, bet nežinau, kiek jis įdomus ar svarbus, kalbant apie jį kaip mokslininką, kaip vadovą, žodžiu, Sąjūdžio metais institutas, kuriam vadovavo Rudzykas, tapo Sąjūdžio literatūros platinimo, kopijavimo ir platinimo centru su direktoriaus žinia. Pabaigai tada dar norėčiau jūsų paklausti apie ne tik tai mokslininko nuveiktus darbus, bet koks tai buvo žmogus, koks jo charakteris, ar buvo lengva bendrauti, spręsti tas mokslinės problemas, diskutuoti. Rudzykas buvo labai geranoriškas vadovas, neprisimenu jo supykusio ar suirzusio ar šaukiančio. Jisai ne tiek įsakinėdavo, kiek nurodydavo kažkokios galimybės, siūlydavo, patardavo, kadangi jis turėjo labai plačius ryšius, važinėdavo į užsienio konferencijas, dalyvavo įvairių ES mokslo institucijų veikloje, tai jis suteikdavo tų žinių, o jeigu grupė ar skyrius dirbo savarankiškai, tai jis dirbo kūrybingai, tai jis praktiškai, žodžiu, nesikišdavo į tą veiklą. Žodžiu, buvo toks geranoriškas vadovas, tikrai kaip žmogus labai toks taktiškas, malonus, žodžiu, principingas žmogus. Tai. O fizikų bendruomenė prisimena šį mokslininką? Taip, be abejo, prisimenamas jis, kurie buvo žymimi mokslo akademijoje. 75-mečio, atrodo, jubiliejaus metu buvo prie namo, kur jo butas atidengta memorialinė lenta. Kurie mokiniai tęsia tą mokslinį darbą ir cituoja jį. Bet būtent ypač Gediminas Gaigalas turbūt aktyviausiai dirba jo mokinys. Ir dabar bus kaip tik šiemet 85-metis. Vyksta toks tradicinis renginys, prasidėjęs po profesoriaus Jucio mirties, akademiniai skaitimai. Jucio vieną kartą metuose, ten apžvelgiami metų kažkokius pasiekimas, apžvelgiamas, ten darbai, už kuriuos pelnyta premija, Lietuvos mokslo premija, arba yra teikiama vardinė Jucio premija mokslo akademijoje, tai jų laureatai daro pranešimus, šiaip įdomus, pranešimai. Ir šiemet 85-mečiui tas renginys bus skirtas prisiminti akademiką Rudzyką, jo veiklą, jo įvairią veiklą, bus ir atsiminimas, ir kiek žinau, jau dienotvarkę ir sūnus pasakos Andrius atsiminimus, ir bus pranešimas jo mokinio Andriaus Bernoto apie jo veiklą mokslo akademijoje, bus Gedimino Gaigalo pranešimas apie bendradarbiavimą su mokytoju, apie galbūt tolimesnę veiklą. Ir šiuo interviu taip pat paminėsime jo šviesų atminimą. Taip.